Labas vakaras, na, turim pasveikinti Utenos komandą su pergale. Permainingos rungtynės, labai, labai prasta mums pirma rungtynių pusė. Net pažinom komandos, Utena nukirtinėjo labai daug mūsų derinių, išmušinėjo iš tų derinių, paėmė fiziškumu, įsivėlėm į mum neparankų žaidimą ir to pasekojo Juventusas, manau, kad nors rezultatas nerodė, dominavo pirmą rungtynių pusę žaidimu pačiu. Taip, ten tas skirtumas vienas taškas buvo, bet trečiam kelinį pradėjom gerai, labai gerai, pradėjo kamuolys judėti, atrodo, radom vaistų, radom, ką galim išnaudoti polime, ir ten 27 taškus beros per trečią kelinį įmetėm, ketvirtam pasikartojo pirmos pusės problemos, ypač ketvirto kelinio pradžioj, ir paskui prie to plius kelių taškų labai kainavo vienas netkovotas kamuolys, kur gavom Hamiltono tritaškį, neužpuolėm, gavom dar vieną tritaškį. Ties ten rungtynės ir praktiškai buvo baigtas. Bet antroji daly tokių kaip po priekaištų turbūt daug neturi tiek, kiek tai pirmai pusėje. Iš žaidimo kokybės tai turėsi visada priekaištų, ypač po pralaimėjimo, ten tu pilna, tu turi matai ir tų klaidų, bet dėl kovos, dėl tų dalykų aš iš vis ir už keturis kėlinius neturiu priekaištų. Tik tai, kad tas mūsų nesugebėjimas pasinaudoti varžovų primestų žaidimų. Tai jeigu jie keičiasi, ar tik tai užtvaras ant kamulio, ar keičiasi visas užtvaras, tu tiesiog turi skaityti ir pasinaudoti to, mes to nedarėm. Kaip naujokas, kokį įspūdį palieka? Labai sunku, dar sakau, yra tik tai trečia diena, kai jis yra Lietuvoje, atskrido ne iš Slovakijos, iš Amerikos, jis buvo Amerikoje, tai jaučiasi, jam dar maišosi tas laikas, bet neblogai, yra dalykų, kas jau šiandieną patiko, prisitaikė, gavo kelias pražangas polime, pamatė, kokį teisėjai leidžia kontaktą šiandieną, tai prisitaikė antroji pusė, nedarė tų pražangų, gerai kovoja dėl kamulių, tai tikrai, kol kas viskas gerai, reikės, turim savaitę iki kitų rungtynių normaliai vesti į komandą. Bet jisai po studijų žaidės tik tai UK, Olandijoje, Slovakijoje, Švedijoje. Nepritrūksėm elementarios patirties visą gyvenimą, nežaidus tokiam lygį? Nepamatysim. Aš čia galiu gudrauti ir sakyti, nepritrūks, ar bejot, kad pritrūks. Nuo to spėliojimo niekas nepasikeis, mūsų darbas įvesti kuo greičiau. Bet kaip sakau, ta žaidėjas turi tam tikrus dalykus, dėl kurių mes matom, kodėl jam gali sektis gerai ir dėl to mes jį paėmėm į komandą. Žagaras gavo penktą pražangą, tai turbūt nemažai koregavo irgi galimybės gale kažką meti tuos svarbiausius metimus, prisimenant, kad jis pataikė tą metimą Utenoje. Taip, faktas, kad Žagaras tas yra mūsų varikliukas, bet nebuvo tos minties, kai gavo penktą pražangą, kad pralaimėjom rungtynės. Taip, tai buvo rungtynių galas, tai buvo svarbu, bet vėlgi mes prie tų minus trijų gale, keista, kad Juventusas nebaudavo mūsų, ir Timas įsimėtė, aišku, per ranką metimą, bet su jo ūgiu, su jo rankų ilgumu, tai jam pakankamai neblogas metimas, ir dar Lavinovičius galėjo gale įsimesti. Bet, kaip sakau, vieno metimo rungtynės tu pralaimi nebūtinai su tuo metimu. Aš manau, kad sakau, ypač likus ten minutį, kiek mes stovėjom tą trijų taškų persvarą, apsigynėm, reikėjo pasiimti kamulį. Viską keičia. Mes gavom tritaškį Hamiltoną, neužpuolėm, vėl gavom tritaškį. Tai va, ta atkarpa labai skaudė. Aš suprantu, kad dar nemažai rungtynių liko iki atsakomo mačo KMT su Rytu, bet vis tiek turbūt jau mintimis nemažai gyvena šitų etapų. Ne, mes vis iš tikrųjų mintimis gyvenom, kaip surasti papildymą vietoj Petrilevičiaus. Jam atsiradus dabar visos mintis, kaip greičiau jį pilnai integruoti komandą. Ir šiandieną iki 12 vakaro mintis apie šitas rungtynės, o rytojaus rungtynės su Pasvaliu. Tai visos mintis į tai. Atradom kažkokį gynybą ketvirtam kelinį, sulaikėm Nevėžį iki 13 taškų, laimėjom lentą, bet pagrindinė varžybų tema tokia iš mūsų pusės, tai 22 prarasti kamuoliai ir atrodo visai lygiose vietose, kamuolys tik tais paprasčiausiai slydo iš rankų. Žaisti be Džiavūno Evanso, dabar jau tenka jums. Kiek trūksta dabar to žmogaus šalia Alekso Hamiltono, koks buvo įprastas gynėjų lyderį duetas? Ne, labai trūksta. Yra nenormalu žaisti LKL'e po 36-37 minutės. Antroji pusėje Hamiltonas be keitimų. Pats norėjo žaisti, aš buvau pasiruošęs duoti jam minutę šiandien, bet norėjo žaisti, parodė charakterį, perėmė svarbų kamulį, įmetė svarbų tritaškį.
esame labai dėkingi jam už jo atsidavimą. Buvo ir abejonių, ar jisai liks iki galo, Juvei dabar jau aišku, kad jisai liks. Taip, dabar jau langas yra užsidaręs. Rimas Kurtinaitis jau siminė apie tai, kad Madas Keiveris gal net šiek tiek depresuoja, sako, atsitinka taip kartais legionieriams. Su Hamiltonu nieko panašaus? Ne, nu, galbūt norėtų žmogus gyventi šiltesnėme klimate, didesnėme mieste. Suprantu žmogų atvykus iš Amerikos. Pilnai jį suprantu, bet viską, ką galime mes daryti, tai koncentruotis į žaidimą, į kokybės gerinimą ir į geresnius rezultatus. Taip visi laimėsime, tiek klubas, tiek treneris, tiek žaidėjai. Ir jam pačiam bus nuo to geriau. Ernestas Sederevičius tokiu rezervu šiandien tapo? Taip, tikime šio žaidėjų, gauna jisai minučių. Visose rungtynėse, gal sezono pradžioje šiek tiek abejojau, bet dabar matau, kad galiu šito žmogum pasitikėti. Nikoličiaus sugrįžimas, sakėt, gali būti jau kitose rungtynėse. Jeigu yra suprantu, jisai pasveiko 2-3 mėnesiais greičiau negu buvo pirminės prognozės, kažkas tokio? Taip, tai tiesa. Turėjo būti kažkur kovo mėnesį, bet jis jau padarė 3 ar 4 pilnas treniruotės su komanda. Jisai jau žaidžia, jisai mums padeda, gražiai skirsto kamuolį. Bet šiose rungtynėse buvo aišku, kad dar rizikuoti neverta. Jeigu viskas labai gerai klostysis, pamatysime jį sekančiose rungtynėse. O gali būti taip, kad jeigu Nikoličius gerai atrodys, kad net nebebus daugiau naujokų komandoje? Naujokas bus.